Martynai, kiek jau laiko prabėgo nuo tos nakties, kai pirmą kartą pažvelgėm vienas kitam į akis. Kai pirmą kartą susikibę už rankų ėjome šokti. Kai pirmą kartą užuodėme tą kvapą, kuris niekaip nedingsta iš atminties. Tada dar nežinojom, kiek mums lemta patirti drauge. Ne neįtarėm, kad suradom tai, ko taip senai abu ieškojom. Radom tą tyrą, patį nuostabiausią jausmą, kurio dar nei vienas nejautėm, bet kažkur giliai ir naiviai tikėjomės, kad jis neaplenks ir mūsų širdžių. Atrodo, tiek dar noriu pasakyti, bet tęsinys bus kitame laiške. Niekada nepamiršk, myliu tave. Tu man esi pats gražiausias stebuklas, kuris nutiko mano gyvenime. Tik su tavimi jaučiuosi toks laimingas. Tu man kaip sielos maistas, kuris verčia mane būti geresniu žmogumi. Tu gražesnė už saulę, brangesnė už viso pasaulio turtus. Tu esi mano vienintelis noras, kurio trokštų be galo. Bet tavęs kiekviena akimirka man lyg bausmė. Kad ir kas gyvenime be pasikeistų, nors ir dangus grūtų, nors aš kaip sunku būtų, mano meilė tau niekada nepasikeis. Aš mylėsiu tave iki gyvenimo pabaigos ir po gyvenimo. Negaliu apie nieką daugiau mąstyti, išskyrus apie tave. Kiekvieną dieną vis galvoju apie mūsų gyvenimo draugę. Aš be galo myliu tave ir sunku žodis apsakyti tą jausmą, kurį jaučiu. Kartu mes patiriam tą magišką jausmą, kurios niekados nesujautęs. Tu esi priežastis, dėl kurios plaka mano širdis. Aš esu be galo laimingas, jo galėsiu turėti tave savo gyvenime. Prieš susipažįstam su tavimi, aš neturėjau krypties. Mano visos svajonės buvo greunamos. Bet kai atsiradai tu, mano gyvenime atsirado daugiau spalvų. Atrodo, pagaliau gyvenime radau kryptį, kurią noriu eiti kartu su tavimi. Taip noriu ir eisime ją kartu. Tu esi mano viskas, su tavimi viskas būna tobulų. Emu tave, Augustą, į savo žmoną ir prisiekiu, visada būsiu tau ištikimas. Kai laimė lydės, ar vargas suspaus, ar kai sveikata atvers, ar ligos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu, te padeda man Dievas.
Aš Augusta. Imu tave, Martynai, į savo vyrus. Ir prisiekiu visą gyvenimą būti tau ištikima, kai laimė lydės, ar vargas suspaus, kai sveikata atvers, ar ligos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Ta padeda man Dievas. Your friends hypnotizing, rocking on the block with the hot sun shining. Are you ready for this?